žvaigždė tavo ašarą švies, nuaudus žemei margą į gulbą, kuriame tikrosios kūriniai Almos ir Valdo Adamkų pagerbimui ir veiklos įprasminimui į Lietuvos kultūrą, literatūrą ir istoriją. Atsiprašau, bendraautorė esi knygos. Iš tikrųjų, šita knyga yra skirta būtent pagerbti šias asmenybės, gerbiamą Almą ir Valdą Adamkus, savo įvairialypę kūrybą. Ir šiame almanache tarptautinėme yra publikuojama 150 rašytojų bei literatų kūryba. Jeigu paklausite, kuo mano atmintin yra įsirėžusi prezidento Valdo Adamkaus ir ponios Almos veikla, aš tiesiog norėčiau trumpai atsakyti čia mano publikuojamo kūrinio žodžiais. Kiekviename susitikime, kiekviename interviu, jų kalba, paprastumas, nuoširdumas, kaip gydantis balzamas buvo ir yra žmonėms, net ir tiems, kurie viešai neatsakingai žerdavo jų adresų pasipiktinančias pykčio ar pavydo užvaldytas mintis. Gytų širdies šilumą sušildytų ir išsakytų Lietuvos žmonėms žodžių galia virto gėrio sėklomis. Gal nuo to ir vyksta stebuklai. Čia iš tiesų aprašau tokią istoriją, kuri kaip stebuklas įvyko, ir jei kada norėsite paskaityti šią knygą, susipažinsite artimiau. Gediminio dienos konkurse už eilėraštį gavau diplomą. Ankstyvas pavasaris. Prie kalno akmenys ratus sugludę, netolstantis jūros ošimas. Nutolė šaltis, lyg Micaro delta, poetams priminimas. Šiaurės dangų žvaigždynės spelta išnyksta su ryto aušra, kol sukasi ratų sprendimas, laikas jau priimtas ir už tave. Čia eilės labai gražiai išreiškia Adamkams meilę. Pirmosios eilutės eilėraščių yra vardo raidės. Aplankėte Amerikos didybę. Likimo vėjus saugojo tėvynė. Meilė šviesoj ir lūkesčių kantrybė. Atmintimi darbų prasmė jie gynėte. Alma. Valingas, atkaklus ir išmintingas. Amerikoje tėvynės meilės sėjote. Lietuviškoje šeimoje dvasia pakilote. Didingai nešėte ištikimybės vėliavą. Arti širdies, arti sielos ir žvilgsnių, stiprybės ir gerumo kūrėt tiltus. Valdas. Atminimai ir meilė begalinė. Darbo kalnais tėvynės meilė virto, atkaklumu ir pergalė šviesa, minties ir žodžių labirintuose, kasdienę darbo prasmę kilnę, atradote jūs Lietuvai kaip viltį, istorija negali to pamiršti. Adamkai. Čia poetės Dalia Milukaitė Burgienė. Labai gražiai prašė, kiekviena eilutė turi prasmę. Ačiū.